Labas, labas.
Kaip tamsta mėgojot? Mėgojot, dar naktį akių nesudėjom. Saulutė nulydė, kad kokio galo nesigautų. Būtų labai pavojinga. O tamstai nėra ir vilties, norėjau sakyti, baimės tokios kaip mums. Aha. Tėtulė Normantinė mūsų artimiausiais giminimis laiko. Be mūsų giminus vasaras neseina. Giminėmis. Oi, pasinaudojo tą mūsų tėtulytę. Oi, pasinaudojo. Ranka mazgoja. Ir šią vasarą matė didžiausią saulainių dėžę. Ir dar tą tinklą, kur sodeba anakavo. Tik jos adoktė, Selingo palinko. Labą dieną. Labas. Eina. Eini iš prado, su jungo eina. Vaičius. Įsivaizduok, Raudonauskinė, siaurą naktį būdėjusi prie senosios. Galėtume ir tu pasėdėti, jei toksai nuširdumas būtų be abejo malonus. Jis sėdėjo prie senosios, pati girdėjau, kaip vakar ją iš kambario išvarė. Raudonauskinė visą naktį knergė, net man miegoti neleido. Sėdėjo. Tai vadinasi, jinai man melavo. Ir koks jai tikslas buvo man meluot? Jei turi savo tikslą, tu savo, o aš savo. Puiku, Birutėlė, kad ir tu radai tikslą čia sėdėt. Na, tikslą aš turiu, bet jis visai kitoks galiu pamatyti. Birutė, aš jau pastebėjau, kad tu neparodai senutei jokio nuoširdumo. Būni nemandagi ir pasirodo visą tai darai tyčia. O juk vaikeli, viskas nuo tavęs priklauso, jeigu tu jai pasigerintų. Aš jai nesigerinsiu, apie tai negali būti nė kalbos. Na, koks tu žmogus teistas? Kodėl negalėtų tai būti lipšni tu teisė nerytį, kuri turi tiek pinigų? Taigi, kad senelytė, o tu pats žinai, tėve, kad Normantinė lūpikė. Dėl dievo meilės, čia ir sienos ausis turi. Tu nesižinai, ką šnekantys. O, ir dar kaip žinosi, ką šnekantysi. Ir man čia tiesiog gėda jos to palikimo tykoti. Tykoti. Kokius tu teistų žodžius vartoji? Jokio tykojimo čia nėra. Aš jos vyro pamatys sūnus. Tu jos rimtų trūkstėje. Tave mažą jinai taip mylėjo. Tai būtų visai natūralu, sakysim, kad aš... Na, kad tu taptumėj paveldėtoje. Juk to jos sūnaus tai ne kvapo negirdėt. Ir dar kaip girdėti, tėte. Tik kad tu visai menų nesidomi ir nieko nežinai. O Jonas Normantas Paryžiuje. Apie jį visi laikrašiai rašo. Tik tai tie laikrašiai, kuriuose rašo apie Joną Normantą, kažkokiu tai būdu išgaruoja. Na ir kur jį? Jonas Normantas Paryžiuje padarė savo paveikslų parodą. Ir galbūt jis parvažiuos čia. Magdalena parašė laišką, kad motina labai silpna. Tai tu parašė. Nu, aš Magdalenos vardu. Ką tu padarėjai? Kaip tu galėjai manęs neatsiklausus? Tėte, nu kaip tu taip gali sakyti? Motina privirties, o mes niekur nieko. Argi štai galima? Juk jeigu dabar tas jos sūnus Jonas Normantas čia grįžtų, tai motina jam viską atleistų. Ir tada... Ir kas tada? Kas tada? Petrunytė, puikiai šiandien aprodo. Nemanyti. Dar ne vienas jūs pirmą kojas pakratyta, o aš ilgai gyvensiu. Labas rytas. Teisybė, tėtulytė, sako, girgždantis medis ilgai girgžda. Ir panelytė,
Jaunutytė gali veikiau kumelėną palysti. Galiu? Birutė tokia silpna, jautri. Sako, man niekur nėra taip gerai ir ramu, kaip pas tetulytę. Apylinkės jai patinka. Patinka. Tavo tėvas daug kalba, o tu tai mažai. Kad tetulytė, mūsų vaikai nebuvo pratinami kištis į vyresniųjų kalbą. Mergaitė visados darbų užimta. Gerai. Bet jeigu vyresnį šmėkina, jei vadinamoji tetulytė nori pasikalbėti, tai nereikia sėdėti burną užsisiūvus. Pirutėlė, na kodėl tu nekalbi? Kad neturiu aš ką jai pasakyti. Tetulytė, Pirutėlė labai mėgsta laikraščius skaityti. Gerai, tegul jas kalbėti. Ji neapsakomai mėgsta laikraščius paskaityti. Patraukit mane arčiau prie stalo. Kėdė patrauk, ar nematai, kad trukdo? O šitai gerai bus. Ko čia dabar dar? Baik nebestumdyk, matau, kad nemokit. Vedama įskaityti? Jau koks nors pamokslas nereikia. Ieškokime blogybės šaknų. Na, pažiūrėsim. Pinigas surinktas į vienas rankas, tai geriausias įrankis. Smaugti savo artimą, ne tik ekonomiškai, bet ir moraliai. Parašyta, šitai parašyta, kur cenzūra, kur mes gyvenam, pat kas atsitinka, kai visos švalkos išmoksta rašyti, kad man tos narvės namuose nebūtų. Slamštas, tupinyta, kaip jis galėjo iš šitos namus patekti? Prišukslinai tu. Aš iš apmaudų, tetulys, nesusivaldžiau. Aš tuoj surinksiu viską. Pinigai vienose rankose nepatinka. Atimti iš manęs, atimti, sau pasiglensti. Visuomeniai, vargšams, melagiai. Iš pavydo, tetulytė, iš baisaus pavydo. Savimi rūpinkitės ir nereiks svečimus įkoti. O man atrodo, kad kultūringas... Jamasi, nieko nesupranti. Pirmoji pareiga turėti. Tetulytė. Pinigą reikia gerbti, mylėti. O to ir pinigas tave gerbs ir mylės. Radau kitą laikraštį. Čia straipsnis geras. Pirutėlė, paskaitys. Paskaitys, Pirutėlė. Paskaitys. Užmušė vagį. O, skaitys. Svetimo gero įsigeidė ir užpumpino bjaurybę. Gerai jam. Bedarbis Petrauskas lindo į grauželio kepyklą. Ir ėmė kepaliukus duonos nuo lentynos. Išgirdo savininkas ir netaikydamas šovė, bet nudėjo vietoje vagį. Kaip teko patirti, Petraitis paliko žmoną ir 7 vaikų. Tau jau ats nebevo. Jis išbado, priverstas ėjo. Nieko nešnekėk. Kas nori darbo, tas ir gauna. Tik nereikia kažkokių nešvališkų uždarbių įsikeisti. Na, matau, kaip man matosi lektūros užteks. Birutė, kur tu? Nepatiko. Birutė tokia silpna, jautri. Ji niekados neveiks iš pasalų. Ji žmogus be kompromisų. Aš tiesiog stebiuosi. Tiesiog stebiesi? Iš kur tavo šeimoje toks charakteris? Kietas prantė, mergina, bet man patinka. Puiku, tetulytė, radau ramesnį laikraštuką. Ir akis neleis man su tai savo laikraščiais. Jūs norit, kad aš iš susinervinimo priepolį gaučiau. Dėl Dievo meilės, aš tik maniau, kad tokios šviesaus proto moteris domisi
Žinoma, kad šviesaus. Negi su tamsiu protu, aš būčiau tiek pinigo padirbus. Ne, kaip atrodai, tatulytė, šiandien buvojau, ne, tai kaip tu nori, kad aš atrodyčiau savo amžiuje su savo lygomis? O tu, pienant šmotė, kaip atrodai? Tai kad tatulytė, jisai labai daug dirba, jisai dirba su darbininkais, kiek kartų sakiau, saugok savo sveikatą. Atvadirba. Tai mat ir atvažiavo pas mane pailsėti, kol tą jūsų varlynę nušienaus. Pats geriausias laikas ūkininkų ilsėti. Tetulytė, o gal tau paduškėlį padėti, va sprandelį būtų geriau? Iš varlynės senelio jūs man pagalvėlį pasiūtumėt. To raudonaus kelperdaus tripinėjai. Užlies kraujas galvas ir bus galvas. Visko gali būti, tetulytė, visko gali būti. O jeigu kartais taip nutiktų, tai va, mano manertėlį, mano sunelį, gal prižiūrėtum, priglaustum. Gerai, gerai. Ką jau pati nusitvaksės? Mamertas galės mane vesti. O ko, ar aš nenašlė, o ir turtinga? Ir mes beveik negyvinės, nereikės nei pačmyčių sveidimo. O tetulytė šiandien tokios nuotaikos, tokios nuotaikos. O tada aš visiems ilgą nosį, o savo vyreliui viską užrašau. Visokių atsitikimų būna. Būna, būna. Atneškit man ką nors užkloti, man šalta. Ko čia dabar žiūri? Tėtulytė, vas, ko jėlės užlaupsim ir užšiūrėjom? Užlaupsim, arba sustai nuo lovos antklodę tampyti. Greit nešti vietą. Kiek tu daug greitvėsnė? O, teisingai, karai. Gerai, gerai, užklok apamšį, gerai, va, taip. Atraukit mane arčiau prie lango, noriu matyti, kas gapelina. Neturiu vaikų, o kaip esu slaugoma, slaugojama. O tetulytei sūnus, tai jokios žinios neduoda? Sūnus? Jos neduoda. Turėjau sūnų, bet jis įžeidė auksą, įžeidė mane. Gal kur dabar badus timpa? Gerai, jam motinos nereikia ir man jo nereikia. Užsimanė dailininku būti ir užsienį išdūmė. Nu, kad ten tiek visokių grožybių, tiek visokių smagumų, nu kaip netrauks jau? Tegu reikia tos savo smagumus, jeigu jam geriau už motiną. Bet vis dėlto jis tamstai sūnus. Ir pirmasis paveldėtojas. Koks jis man paveldėtojas, jeigu aš jo nenoriu? Pasakiau, nereikia man jau. Ko tu čia dabar šneki? Nu ką tu šneki? Tetulytė brangiausia, mamertas norėjo pasakyti, kad sūnus tokios moteriškės, kaip jūs tokiais kreivais keliais nuėjo. Kokiais nuėjo, tokiais ir... Kokiais norėjo, tokiais ir nuėjo. Kas jums darbo? Ko jūs prie jo kimbate? O tu, ko mano sūnum pasikandės? Ko jį tampai kaip šios senus pavalgus? Nesusipratimas, tetulytė! Tetulytė, tetulytė, ar jau turėčiau kitą tikslą negu jūsų laimės? Jūsų interesai. Jisai vis tiek.
kiek sūnus. Sūnus. Iškas, Kailiaus. Ar visi to tamsus reikalais, tik tai tamsus reikalais ir nieko daugiau su plačiau kur tai galėjo tamsus. Tik tai tamsus reikalais. Gerai, jau gerai. Tai ką, šiandien ateis? Taip šiandien, bet po pietų į pavakarą. Tetulytė, brangiausia. Laukas šiandien po pietų į pavakarę. Kai ateis laikas ir sužinosi, jei gyvensi ilgiau už mane. Taip ir sakiau, dar mainys testamentą. Rašys naują testamentą. Ką lygėtus protų, kur pietų nesulaukus. Taip. Aš čia turiu reikalą su ponu surinksiu. Gal malonėsit išeiti į sodą grįnų orų pakvėpuoti. Greičiau. Aš į paštą ruošiau, tai sudėjau. Lauk, greičiau. Mane, tėtulytė. Jeigu kas mes užtūrume, viską girdėsim. Greičiau, lauk. Su šitais vekseliais antrą tiek uždirbsim. O, kaip čia daug. Bet kokia gražus, kaip tikri parašiukai blizga. Nu, puikiausia. Nebijok. 20% kaip visados gaus. O, bet aš kiek stengiuos, kiek lakščiuosiu, kiek visko dariau. Tu tik nežinai iš manęs traukti, kad aš pati kojas turėčiau, aš tavęs nesiuntinėčiau. Marcelė, juk tu žinai, kad aš tik iš meilės tau tarnavau ir tarnausiu, Marcelė. Tu? Taip. Tu dar man prikaišiosi? Marcelė. O kaip lapė lojai, kai aš buvau jauna graži ir pinigus savo klaisarčiau. Tau buvo malonus, kad ponia Normantinė su tavim prasideda. Dar vyras gyvas buvau jaunindai. Marcelė, argi aš tu taip būčiu išdrysęs? Tu atsimink, tu ir pati pirmoji prasidėjai. Aš juk dėl tavęs prieš pat vestuvės mergaitę pamečiau mergaitę. Pamanykit, kiek atėjau pamesti mergaitę, kai aš buvau sveika ir už viską mokėjau. Aš dėl tavęs sūnų išginiau. O tai kad jis tavęs neklausys, mat savo keliais norėjo eiti. O tu mane kurstei ir kad jis tau drausingiausi, aš jį ir išginiau. Bet Marcelė, tu atmink, kad aš tave, aš vienintelis tave visą laiką mylėjau, Marcelė, myliu, Marcelė, ir mylėsiu. Tu manai, kad aš tau ką užrašysiu? Marcelė, aš ne dėl to, Marcelė, aš vienas vienintelis verksiu tikromis ašaromis tavęs netekęs. Tu verksi? O iš kur tu žinai, kad aš pirma padvėsiu? Tu tarsi su šventu Petru pasirašiai. Nereikia man niekieno ašarų. Ir tu nesitaisyk mane laidoti. Aš dar ilgai gyvensiu. Gal 150 metų. Dar tikromis ašaromis kiaulės jūs visi. Ir tu toks pat keulė. O koks buvai vyras? O tu, Marcelė, tu buvai tikrų ugnis, Marcelė. Marcelė, tikrų ugnis, Marcelė. Mano jonėlė.
baigė, mane visi sveikino, gerbė, o dabar gal kur badu numirė. Ir tai tu kaltas. Tai kad jūs blogiau su manim kaip su kokiu šunimi? Tai kad tu ir buvai blogiau kaip šuo. Kas? Tu. Žiūrėk, kas ten eina? Kur? Magdalena, kas ten eina? Magdalena, tegul eina, pasakius, teko visko patirti. Ir besimokant Paryžiuje, ir paskui Pietų Amerikoje. Dirbau juodžiausius darbus, maišus nešiojau. Tu maišus nešiojai? Tai kodėl tu man neparašėjai, Jonelį? Juk tu galėjai badu mirti, o aš galėjau kaukti širdgėlus. Matai, mama, esu sveikas, gyvas. Gražus, vyras, gražus. Ir gražiai apsirengęs. Bet tu man, Jonelį, pasakyk, kaip tai atsitiko, kad tu iš tokio skurdo tiek pakilai? Matai, mama, nepasidaviau. Susiradau tinkamesnį darbą, paskui atsitiko taip, kad gavau užsakymą pirmam portretui. Užsidirbau ir geriems rūbams, ir kelionė į Europą. Laive, mama, sutikau vieną prancūzą. Vertėjimo paveikslais, kuris ir suorganizavo mano pirmąją parodą. Iš parodos užsidirbau 60 tūkstančių frankų. O Jėzus Marija, 60 tūkstančių frankų. Tai tu, Jonelį, pasakyk, kur pinigus padėjai? Gal kokias pelningas akcijas nusipirkai? Ne, mama. Aš nemėgstu, kad pinigai kauptųsi. Nemėgstu, kad pinigas kauptųsi? Tai ką tu, kortuoji? Ne, mama. Uži, mergoms taškai? Mama, ne, nusiramink. Tai kur šitie pinigo padėti? Matai, mama, atsitiko taip, kad Paryžiuje buvo didelės pajamos, bet vienkartinės. Paveikslų turiu daug. Bet tie, kad jie turi pinigų, jie nerūpi. Tai jeigu tu žinai, kad tie, kurie turi pinigų ir perka paveikslus, tai tu ir tepliok taip, kad patiktų. Matai, mama, mano menas nesutampa su jų įsivaizdavimu apie meną. Mano paveikslai vaizduoja jų gyvenimus. Mano paveikslų idėjos kelia jiems nerimą. Idėjos kelia nerimą. Paveikslų idėjos kelia nerimą. Juk tai kvaila, kad mano sūnus taip kvailai. Juk tai kvaila. Mama, nusiramink. Nėra čia ko jaudintis. Nėra ko jaudintis? Man atrodo, kad tu nesupranti gyvenimo prasmės. Pinigas yra gyvenimo prasmė. Jo motoras, jo variklis, jo galybė. Jei tu turėsi galvą, kiti tau dirbs. Tu suprask, na ko tu tyli? O ką aš turiu pasakyti? Ką aš besakyčiau tave, tai erzino. Aš, mama, šito nenoriu. Aš visiškai kitaip įsivaizdavau mūsų susitikimą. Aš galvojau, jog tu
Juk tu manęs pasilgai. Ar aš tavęs pasilgau? Ar aš, Jonėlį, tavęs pasilgau? Kiek kartų naktimis šaukiau Joną, Jonėlį, o tu ar pasilgai? Matai, mama, aš grįžau. Ir vėl tu mane puoli taržyti, kaip tada, kai dar buvau vaikėsas. Mama, aš pilnai stoviu ant kojų, aš užsidirbu. Man atrodo, Jonėlį, kad tu nesupranti, kad aš noriu, kad mes kartu dirbtumėm pinigą, kauptumėm. Aš tau savo galybę noriu perduoti, tu suprask, tu suprask. Mama, brangioji, aš puikiai viską suprantu. Kai man parašė, kad tu esi labai silpna. Parašė? Tai tu ne pats parvažiavai. Ne motinos pasiilgė. Žinoma, parašė, kad sprogstų. Visi sulėgė. Tai kaip čia vienintelis sūnus neparlėks? Nors ėjo prieš motinos valią, nors pasirinko tai, ko aš neapkenčiau. Spjovė į visą, kas mano, spjovė į mane. Bet dabar, kaip mamaitės tempa. Mama, man nieko nereikia. Aš pats užsidirbu. O tu žinai, kiek aš turiu? O iš kur man žino? Daugiau kaip pusę milijono. Pusę milijono? Aha, dabar ir tavo akis ant kaktos lipa. Nori pinigų. Visi nori mano pinigų. Raudonaiskiai nori, karaičiai nori, nekenčiu jų visų. Magdalena, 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 išvežk mane iš čia. Aš nekenčiu jų. Ponaitė mėliausias, na nesidėk į širdį, kad į kokį skaudesnį žodį pasakė, ji šitiek lygų prispausta, kad tu žinotum, kaip man neramu buvo, kad štai ji mirs, tikriausia savo sūnų, šitaip nuskriaudus, o juk reikės atsakyti. Jie visi, tai kad įmanytų, gyvai iš gerklės išplėštų. Jis jos turtas ramybės jiems neduoda. O jūs, Magdelė, žinot kiek? Na kur čia, Jonėlį, jau žinosi? Daugiau kaip pusė milijono. Pusė milijono? Taip. Aha, mat ne visas. Tai jau mes čia su Birutėlė karaitytė pasišnekėjome, sako, reikia pasikviesti tamstą. Tai Birutė karaitytė sugalvoja pasikviesti mane prie sergančios motinos? Taigi, sako, sūnus turi būti prie jos ir tiek. Tik ji viena mane paguodžia. Dėl tų turtų tai nekiek nesimeilina. Jie visi gėda apsaugo. Kas nulakstimas, kas puldinėjimas, dvylinkį. Prie ponios, tai tik plotnai sliežu. Tyli, lili, tyli, lili. O kas bijojimas, kad neparvažiuotum? O tas Raudonauskis, jei tik prileistum, tu pagalvę prispaustų, juk paskendęs stolose, kaip šuo purvose. Tik tuodega ir liežuvis laukia. Na ir aplinka čia pasiūrus. Meskite, Magdelė, meskite. Taigi mes, o kad tuodega prišalus. Kaip ir prišalus? Mat, ponai, iš pradžių ir algą mokėjo kaip reikiant, tai aš buvau ir atsidėjus šiek tiek, o dabar nuo patamstos išvažiavimo nebemoka. Kaip tai nebemoka? Sako, o kam tau reikia? Priėdus, prigėrus esi, drabužpalaikį kokį primeta,
Sako, nukaršinsi, gerų kasinių aprūpinsiu, namus, kuriuos paliksiu. Tai gal neapgaus? Gal ir neapgaus, bet aš, Magdelė, jūs tai tikrai neapgaučiau. Aš puikiai atsimenu, kaip manim pasirūpino prieš išleisdama. Tokius niekus ponaitis prisimena. Žinai, Janeli, kokia nelaimė mus ištiko, kai Amerika brolis išėjo. Vieną gromatą parleido ir neženklo daugiau. O čia brolė nemirė, penketą vaikų paliko. O kam ne visas rūpestis, taigi man? Vyresniuosius išleidau amato mokytis, mažiukus pusę serę paėmė. Tai aš iš bankelio išėmiau, karvę nupirkau, išgirdo. Normantėlė taip uždraudė tiems vaikams įžengti pas mane. O tas surinkis, kai tik viską saugoja, pranešinėja ir dar nekenčia kamrūpinių vargšelių. Ligi ko ta tai priejo? Ledo, Magdaleno ledo! Tai, Jonelė, matai? Neišsigast, mėliausias. Kiek jau kartų panašiai buvo, dabar tikrai nemirs. Ledo! O kai ateis paskutinioji, tai joks ledas giltinės nesulaikys. Panelė Birutė, labas bičiulė mano. Labas ponas Jonai. Iš kur tas ponas tarp mūdvėjų atsirado? Juk ne taip seniai, vos prieš 10 metų, tu sakei Jonelį. Na tai, tai dabar tokiam dideliam dailininkui sakyti Jonelį kažkaip neišis nei tas. Negi pasidariau tau svetimas. Sakyk tu, Jonelį, gerai? Na gerai, gerai, Jonelį. Tai sugrįžai pas mus, Jonelį. Taip sugrįžau. Bet galvojau, kad geriau būtų, jeigu iš čia išvykčiau. Kaip? Tu nori iš čia išvykti? Taip nieko pas mus ir nepamatęs, nepažiūrėjęs, kaip mes čia gyvename. Žinoma, čia netokie platūs horizontai, kaip ten, Paryžiuje. Pas mus gyvenimas siauras, paprastas. Gimtasis kraštas. Taip. Aš iš čia išvažiuoti nenoriu. Aš tik noriu pabėgti iš šitų namų. Šitie namai gan baisus. Taip, sutinku, Jonai, šitie namai gan baisus. Žinai, Birutė, aš dar besimokydamas gimnazijoje niekaip negalėjau suprasti dviejų dalykų. Kas yra Surinskis mano motinai ir kuo jis verčiasi. Kartą grįžęs namo, radau motiną Surinskio glėbyje. Priėjau, kai trenkiau jam per ausį ir norėjau išvaryti iš namų. Ir ką? Motina stojo jo pusė. Sako, aš turiu jį gerbti. Jis padedas man turtus krauti. Pasišlykštėjimas apėmė mane. Aš juk savo motiną mylėjau. O dabar matyti ją tokią ir dar Surinskio glėbyje. Na bet kaip tu galėjai išvažiuoti, viską mesti? Matai, Birutė, Magdaleną man buvo kaip motina. Surinko mano daiktus, pamenu, nuvedė pas gimines. Davė 3 auksinius po 10 rublių. Išvažiavau, nes aš mylėjau meną. Mylėjau gyvenimą. Draugų tarpe susiradau tikrų bičiulių. Taip, Jonai. Kaip gerai, kad tau Paryžius tiek daug davė, tu tiek daug sužinoji ir tiek dabar daug naujo mums atneši. Ne tik tas Paryžius, bet ir to Paryžiaus juodoji pusė.
pinigai visur tik pinigai. Žinai, kas tampa su žmogum, kad pradeda valdyti pinigai? Kas? Žmogus tampa tikras grobuonis. Grobuonis? Va tokie nusigyvenę grobuonis ir yra mūsų gerbėmėjai raudonauskiai. Kaip aš juos norėčiau įtraukti į savo paveikslų galeriją. Taip, taip, aš tą jaučiu, aš, bet, klausyk, ir mano tėvas į paveikslų galeriją. Myloji, Birutė, kasgi dabar atsako už savo tėvą? Mes esam naujam gyvenimo kely. Mums reikia žengti tik mažą žingsnelį. Ir mes pasieksim savo tikslą. Ponas Jonai, ponai Dijonai, rasis valandėlė ir su manim pakalbėti, juk tai aš tavo mamutytę prižiūriu. Per dienas, per naktis, nemiegodama prižiūrėjau, taigi kas biški tai raudonauskė, net pervarpla pinigai, kad net važiuoji. O malonėkit, ponė valandėlė patylėti. Aš žiūriu jūs ir matau, kad jūsų veidas labai jau charakteringas. Veidas. Tuoj padarysiu eskizą ir paskui nutapysiu portretą. Ir šitą portretą pakabinsiu savo galerijoje šalia Anglijos karalienės. Vadė, pakabins tarp karalienės. Patinka kažkokiais varubais kasdieniais. Jūsų rūbai gan stilingi. Aš vis tiek pasipuošiu truputį. Vienai sekundė, tuoj pasipuošiu. Vienai sekundė. Žengiam mes į naują gyvenimą. Žengiam, Jonai, žengiam. Kartu. Kartu. Į naują gyvenimą. Į naują. Tik tu ir aš. Tik tu ir aš. Oi. Ateinu jau, ateinu. Pieškite! Nu, kas čia dabar? Netrukdyk! Mane kabins prie karalienės! Tai kad čia nieko nėra? Nu, žaltys, nu jis man už tai skaučiai sumokės. Oi, skaučiai sumokės. Šitokia moteriškė, kur per naktis neužbėga prie motinos. Šitai pažeminti, sodrau kadu. Neveltui motina išteikusi išvarė. Kaip tu, mama, sutikai? Tai mato, kad ne vienas motinas neužkina. Kiekvieną šavaltą galima nežeminti. Tu nesikabink, mama. Juk žinai, kad aš galiu tuoje palinti. Visą varlynę ant plaukų kybo, o man Liepos 15 dieną reikia sumokėti pinigus, o jį nesumokėsiu, viskas man. Bankrotas. Bankrotas. Ir suvažiavo, visi čia sujudėjo. Ir dabar tu man pasakyti, kai būna toj Pietų Amerikai, ar toj Prancūzijoje, sužinot, kad čia senė galabijasi. Ta karaitytė, tai gudri valiūkštė. O taip ir galvoju. Jie nori pirmą visų užsitikrinti. Jie mano, kad Jonas viską paveldės. Kad tik burna negrįžtų tokio kasnio, be kasdama. Nevestas Jonas, ne tokių šavalkų jisai matė. Mama, ta. O tai gal vis dėlto žinai, nu kiekgi ta senė turi? Iš kur aš žinosiu, jeigu tas Urinskis perka, parduoda, niekam neduoda, neprileidžia net pauostyti tos dėžiavą. Nu tas tai jau, aš vos laikausi jo nenudėjęs. Kok tu čia dabar kalbi? Tėvo bijok. Nebijok, mama, kaip nors susivaldysiu. Nu bet kad ir kiti čia randa. Kas dar? Nu, tai vakar sutikau burmistrą. Tai tas toj aikštai, kur pilamo šiukšlės, nori skverai taisyti, nu. Šiukšlynė skverą. Taip, taip. Gėlės žinės. O aš anakart girdžiu pro durius tarpelį, tai nepraleidžiu progos. Kunigas Normantienės maldauja pinigų.
seniams globos namus sugalvojo statyti. Iš mūsų. Nustatyti, jeigu turi iš ko, aš nieko nesakau. Bet svetimo gero tykoti. Tai visi taip ir žiūri mums į kišenę. Labdar tik prakiūrė. Oi, visos pinigėlius taip ir išta. Ponas Raudonauski tam su arkliai atvažiavo. Vilkį laišką atvežė. Nu, Jėzus Marija. Arkliai. Nu, jau čia kas nors. Vieni ar kas padėjo. Skaityk garsiai, kad viską žinočiau. Brangusis mano mamertėlį. O, prasidėjai. Pasiilgau be galo tavęs nuptėti. Negaunin nežodelio, ar viešpats jau pasiėmė pas save tavo tetulytę ir ar jau ji tau daug paliko? Nu, tokių dalykų klausinėjai. Mes greičiau paliksim. Čia atsitiko didelė nelaimė. Dėl to, kad niekas manęs neklausė, suvežė šlapę šieną į mažąją daržinikę ir užsidegė. O paskui ir sudegė. Terpė sėdo, kokiame kazijų nerašo. Jėzus Marijos. Sudegė su plėškėjai. O, vagis, galvažudžiai, patiktai, mama, aš juos visus užmušiu. Ar ne per ją čia viskas su plėškėjais sudėjo? Nebūt reikėjo sėdėti, nebūt su plėškėjais. Nebūtų. Tvartai vis tik, kad ir kokie būtų. Nu, bet ta stelė kokia prakeikta. Nu, aš negaliu. Mama, man reikia važiuoti namo. Ir jeigu jau ką, siūsk žmogų su žinia. Aš iškart pribūsiu. Pasi tai, su žinia. Nu. Tai mane vieną paliksiu tokioj nelaimėj, o jeigu numirtų, tai vis dviese būtume. Nu. Tai mane čia tik užstumdys, tie visi giminės užstumdys. Oi, tave užstumdys. Va, tai, ką Normantė neužrašė, mes nematėm ir nežinom. Ne. Bet tai, kas blizga ir kas mūsų akise. Atminčiai. Nu, čia žinai. Ir raudona servizą kavos, nu kad per tą sumaištį kas nesudaužytų. Jo, padėjau rankai. Čia tokie menti daiktelė. Bet gal žinai, kur senė laiko stalo sidabrą? Juk kelias dėžes turi. Ir kambarį komodai po raktu. Po už raktu. Nu tai nepasitikėjimas. Visiškas nepasitikėjimas. Tik mums nepasaugoja, tik nebūtų. Taip. Ar nesutrukdysiu? Kaip tam tai atrodo? Man atrodo, kad ne. Pone Normantinė rodos geresnė? Geresnė. Sutikau tamstos dukrelę. Su Jonu Normantu į mišką einant. Ar tai tamsta trukdo? Mane? Priešingai. O, ponia Donauskinė, ponia Donauskinė, ponia Normantinė kvietė mane pasikalbėti. Ir ką tamsta turi tai? Irgi man figūra. Ot, žaitys, šliaušas, lindo. Ir prilindo prie mūsų tėtulį. O dėl ko? Dėl turto, dėl naudos savo. Tamsta gal ir nežinai, bet prieš kokį 30 metų jis buvo tik vargonininko padėjėjas. Ne vargonininkas, o tik padėjėjas. Ir ką jis turėjo? Suplėšusias kelnes. O dabar matai Normantėnė jį kviečia. Tai aš tamstai ir sakau, pernai vasarą, kai mes čia buvome su šeima,
Ponia Normantinė prie mūsų visų jam pasakė, tu, ubago paršelis, mane po to jis kojus čia nebekels. Argi tokie surinskiai žino, kas yra savigarba? Argi šis? Aš tam tai sakau, toks tai jau viskas su kromuliu. Ką tai žiūriu? Kokia graži tamstų tarta sutartinė. Yra dalykų, kurių mes esam vienos nuomonės. Mes apie tamstą ir kalbėjom. O šitai, tai man labai smagu, kad tamstos bent, kad mes suradote bendrą kalbą. Trys ponai atėjo, sakosi ponios esą pakvisti. Trys? Labai gerai. Tas per man. O, tai ponai pati čia susivilko. Aišku. Einam surinti. Pana Surinskė. Surinskė, liubrangiausia. O ko čia tie trys ir ponai atvyko? Tai gal naujo testamento rašyti? Gal ir testamento. Testamento, tai dabar kas dabar bus? Tai surašys ir perrašys. Aišku, nieko negausim, nieko neieši. Tai ką dabar mes dabar darysim? Tik dabar čia padėjom. Sakykit, tamstos, o kokas ponė tiek ponų susėjo? Taip matyt, ponė naują testamentą rašys. O tu dieve aukščiausias, naują rašo. O tai ką senasis bus nebegeras? O kodėl? Norėtum, kad būtų senasis? O vieną kartą, kai aš norėjau išeiti, man tai buvo pakirėję. Tai ponia prasitarė, jei mane nukaršinsi, tai gerų kasnių aprūpinsiu, o jei ne, tai tuoj permainau testamentą. O kas o dabar, kai mainys, ponai viską gali permainyti. Magdelė, tai kas ten buvo parašyta giminėm? Kas giminėjimą? Si kitaip aš nekės, kitam kitai, ką visą gerą žodį. Kad tik dabar dvasė šventoji neapstotų. O tu dieve aukščiausias, visi šventieji apaštalai ir išpažinėjai, apšvieskit jos protą, kad ji dabar aiškiai atsimintų, kas tikrai vertas buvo, kas gerai tarnavo. Taigi, o kas širdingai mylėjo? Mylėjo. 23 metai čia dirbu. Ką, ponia, manai? Liežuvis nuplyšta, naudokis, kad tik iškaulisi. Irgi nepražus, tai namus gausi, tai ką paliksiu? Magdelė, ne man tarnavai, ne aš tą testamentą rašau. Man tai. Dabar tai jūs jau niekas nieko nebegali. O per ką buvo daugiausia darbo, jeigu ne per tuos svečius? O, Magdelė, tave Normantinė per pačią didžiausią giminę laiko. Taigi aš to ir bijau. Kas. O giminės tai tikrai gomba gaus. Ką čia dar tu kalbi? Tai kokį tu sėti? Kokį čia gomba? O ne kokias giminės gomba gaus? O tu dabar dyvi? Nu, tai man, tai kad žodžiu. Ji ponia Normantinė gerai pažįsta. Dar vienas prabilo, kad jūs na kojas atėptumėt. O dabar čia galvo susijėmės vaištai. Visų tekla. Mirutėlė, kaip tavo planai? Planai? Na taip. Kokie planai? Kas per planai? Na taigi matyti, kad jo motina ilgai jau nebetvers. Tai jeigu viską jinai užrašo, jam tada taip prašom, bet jeigu viskas mums, tai kokie tavo planai? Klausiai mane apie mano planus. Taigi mano planas toks. Aš šį vakar išvažiuoju namo. Išvažiuoju. Tai aš pati brangiausias, Birutė, bet iki šiol tu čia sėdėjai. Na taip sėdėjau. Turėjau tikslą. Pasikviečiau Joną. Ir dabar mano misija baigta. Ir aš išvažiuoju namo. Tokiu momentu. Dieve, miliausias, tu tik pagalvok. Birutė, tokiu momentu. Ką dabar daryti? Dieve, tu mano idiotė. Kaip ten ponia Normantinė? Kaip? Tie tipai apspitinę, o jį prie jų man savo sąlygas diktuoja. Na ir? Aišku, aš pasakiau, jokių sąlygų aš nepriimu. Man nieko nereikia.
Na, gal reikėjo tiek diplomatijos? Pona Karaitį prie telefono. Gerai, Magdelė, einu, pasitiktuoju. Pirutėlė, tokiu momentu tavęs prašau. Aš pasakiau, aš išvažiuoju ir baigta. Neišvažiuok. Aš nežinau, kad mane šitai paveiks. Čia ko gero viską užrašys su mūsų. Na tai, tas turtas, kaip sakant, yra jų kūdikis. Tiek to nepergyvenu. Žinai, Jonai, aš šį vakar važiuoju namo. Tu šį vakar išvažiuoji namo? Na tai. Tai tada aš irgi išvažiuoju. Ko? Į Paryžių? Taip. Na, Joneli, ašgi žinau, kad tu į Paryžių nevažiuosi. Ką tu pakalbėtum? Aš žinau, kad tu pasiliksi pas mus. Bet jau šitiek daug naujo mums. Mes eisim daugiai gyvenimą. Taip, aš niekur nevažiuosiu. Na va. Aš pasiliksiu čia. Aš čia ieškosiu naujo gyvenimo. Čia dirbsiu. Čia bandysiu susirasti daug draugų. Draugų? O gal ir draugių? Hmm? Tai ką, man gal geriau išvažiuoti? Ne, Joneli, nevažiuok. Aš niekur nevažiuosiu. Birutė, aš būsiu kartu su tavim. Kelintą išvyksta tavo traukinys. Traukinys išvyksta 9. Aš irgi su tavim važiuoju. Tai puiku, Jonai, tai puiku. Taip, mes išvažiuojam. Na, kad jau čia susikabinę, tai taip ir turėjo būti. Bet ponia liepė visus sušaukti čia, aš tuoj bėgu daktaro. Tai 9, stoty, važiuoju. Ką čia dabar liepė? Kur Birutė? Neieškokit,
Atsiras, atsiras. Pamatysit, kaip atsiras ant mano kablio. O dabar vienintelis mano sūnau, imk plunksną, pasirašyk. Aš manau, kad mano parašas čia visiškai nereikalingas. Tu taip manai? Gerai. Ir man tavo parašas nereikalingas. Reikalų vedėjau, dėk testamentą į voką, užklyduok. O tai dėk gerai, dėk. Užklyduok. Laižyk, laižyk. Gerai, reikėtų. Na ir viskas. Testamentą ir pinigus įduodu saugoti daktarui Mikšui. Aš perduosiu. Gerai. Nesidraskykit, nesidraskykit. Tu dabar pagal mergaitės pinigus saugos. Ir saugosiu kaip savo akį. O tai čia viso turto sąrašai ir kaip turi būti atidarytas testamentas. Kantrybės, kantrybės, brangus giminės, dar anksti žinoti, aš dar ilgai gyventi. Jau sakiau, 150 metų. Ir kaip netolyti atrodysi 150, tad dabar nelabai. Nepatinka? Na gerai, ateikit, ateikit. Nu tai nusileisiu. Iki 120. Kiek kartų jūs man dainavot ilgiausių metų, o Raudonauskienė prie pat ausies stypdavo. Du šimtus metų! O dabar jie patenkina. Aš tai savo kurtą valdysiu. Sumėnų su visieliu pasitardama. Pati valdysiu, kam norėsiu, tam užrašysiu ir dar kartą viską perrašysiu. Mes važysiu. Kam norėsiu, tam ir užrašysiu. O ko jūs dabar čia žiūrit? Ko jūs žiūrit, kai mano gali dviesią vyną? Išvežk mane į sodą, noriu grįnų orų pakvėpuoti. Daktare, ar tai normaliai veikiantis protas? Taip. Ar tu šiuo atveju sūnus negalėtų prisiteisti globą? Globą. Galėtų. Brangioji ponė, jūs negali žinoti, jie va čia tarėsi, kaip teismo keliu jums uždėti globą. Teismo keliu? Taip. Globą. Lauk visi. Nekenčiu jūsų, aš pati valdysiu 150 metų. Taigi mane tai nervina, aš tam neturiu sveikatos. Suprask, Sytė,
mes į testamentą visi trys įrašyti. Tai labai reikšminga. Ir pagaliau, kaip mes artimiausiai įgyvinės, nebūsime tekulytės laidotuvėse. Ką žmonės pasakys? Gal? Taigi, gal. O tu dabar man atsakyk, kodėl tu neturi įtakos dukteriai? Tu žinotina. O pasakyk, kodėl tu neturi įtakos? Taigi, tėvas. Jeigu aš turėčiau sūnų, aš jam turėčiau milžinišką įtaką. Bet dukteriai turi turėti įtaką motiną. Atsigodai tu su visom šitom kalbom. Tu visai neatsižvelgi tai, kad tai mane nervina. Aš tam neturiu sveikatos. Nervina. O kai su kuo meldžiamoji, jie nesutarim, turiu apie tai kalbėtis. Ir pagaliau galėtume jos išklausti, kaip ten jos reikalai. Tai tu ir išklausk. Tu gi tėvas. Na, aš tėvas. Aš klausiu, bet... Kaip suprantu, tėveli, kažko norėjai manęs paklausti. Birutė, visų pirma, motinai skambindamas, sakiau, kad atvežtų tau juodą drabužėlį. Tik jį atvežiau. Aš visai nemanau gėdėti dėl normandinės mirties. Šitas ugnelio visiškai tinkama. Šiai dienai. Ha, tebūl jis tau žinosi. Dar visiškai neaišku, ar mums čia yra dėl ko. Dėl normandinės gedulusi užsklytis. Na, gerai, gerai. Bet, Birutė, tu man pasakyk, ar tu... Nieko, nesi pasižadėjus jau Normandui. Aš? Žinai, tėte, aš apie tai norėčiau pakalbėti vėliau. Dabar nelaikas, nelaikas. Vėliau. Gerai. Dabar reikia nei šilt, nei šalt. Po to pažiūrėsiu. O tu sakai, kad aš jai neturiu įtakos. Ašgi visada teikiau. Niekada nereikia bėgti nei paskui autobusą, nei paskui vyrą. Palauksi, bus kitas. Sakykit, prašau, o dar ilgai reikės laukti. O tai mano kalakutai persistovės po pečių amžinai. Magdalė, man atrodo, mes greit paeisim. Tai ilgai netrukit. Taip. O jūsų, ponė, norėjau paprašyti, gal prie stalo galėtumėt užimti šeimininkės vietą? O taip, prie stalo šeimininkės vietą, žinoma, prie matai, stalo paramą. Jis jaučia, kokia bus mūsų padėtis paveldėtojų tarpe. Gerinasi. Nėra jam jokio reikalo gerintis. Tai tu manai, kad būtina jam viską užrašyti? O ką gali žinoti, gal ir jam. O jūsų norėjau paprašyti, gal galėtumėt vyno iš Rusijos parvežti? Gerai, vynu aš pasirūpinsiu. Birutėlė, o tu padėk mamai prie stalo, gerai? Gerai, padėsiu. Birutė, nesakysi savo dienos. Nesakiau, jiems dabar tokia sumaištis, tokia... Įsivaizduoji, kokia velniava prasidės. Taip, štai, aš sugalvojau, kad galėtum nupiešti tokį paveikslą. Aplinkui bangos, ūžia, vėjas, pušia, banguoja jūra. Ir mes abu žengiam pro vieną žingsnelį. Primin, raudėkį gyvenimą. Ir nieko. Ir kągi mes su mano šventos akys, tu gali motina prieš pusvalandį žemėmis užpylė. O jau jie susikabinė. O merga nesnaudžia. Ne, kad nesnaudžia, bet tai koks jausmų atbukimas. Nei juodo drabužėlį neužsidėjo. Ką žmonės pasakys? Kas bus mums užrašyta, kas nebus. Bet labiausiai tai norėčiau šituos namus gauti. Ir sulik pirmą minutėlę. Lauk visi iš čia. Lauk, kaip Normantė nesakė, lauk iš čia. Lauk, ir tą amerikoną pirmoji vietoj lauk iš čia. Ir surinski, kaip mes jo nepakeičiam. Na, aš neįsivaizduoju, kada tie gėdulingi pietus bus jau taip grobas grobą grobė. Ar ne laikas būtų pradėti? Nu, tai žinoma, kad laikas, bet va, tam amerikonui pasakyk, tas nieko nedaro. O, perdavė turto sąrašus susipažinimui. Turto sąrašai. Skaitai. 370 tūkstančių grinais.
specialių, tik už 60 tūkstančių. 10 dėžių su briliantais 4 karatų. Nejudamas kapitalas 80 tūkstančių. 3 aktai su rubinais, aukso grandinė su safyrais ir visokiais medalionais. 6 perlų apyrankės ir 20 auskarų. Užtektų visoms ponioms apsikarstyti. Ir dar čia briliantai su diadema. O kas ta diadema? Žinot, reikia kažką daryti. O virtuvėje kalakutai kimšti migdolais. O į plombyrą sudėjo visą ananasą. Na, gal einam papietauti? Nu, gal tas gydytojas tik rytoj sugrįš. Visų jūsų džiaugsmų sugrįžo dar. Ačiū Dievai, ačiū Dievai. Matas vakaras. Ačiū Dievai, gimdyviai, mano pagalbos neprireikė, pati sūnų pagimdė. Geras ženklas, geras. Ar visi jau susirinkė? Visi. Surins, kad nematau. Ne, nu to vaką tos nevauksim čia. Surins. Dar Magdalena. Magdalena, kur to? Vakyra. Kad įmeičiau, ponas daktarė, man padažas gali pajoduoti. Gerai, gerai. Tai su turto sąrašai susipažiūrėjau. Sėdam. Na tai kągi tada? Sėdam ir pradedam. Gal padėti? Taip. Testamentas. Taigi skaitam. Laiminu jūs, mėlėjai giminės, kaimynai ir bičiuliai, ir linkiu gyventi santaikoje ir meilėje. O, kokie graži išorė. Aš, Marcelė Normantienė, sveiku protu ir tvirta atmintimi vadovaudamas ir keurai savo paveldėtojų reikalus ir svajonės perprastama, dalinu savo turtą pagal savo nuovoką. Į kairę ir į dešinę. Kai kurie iš jūsų savo dalį gausite su sąlyga. Tai turite tuoj pasisakyti, ar tą sąlygą priima. Testamento vykdytojų ir prižiūrėtojų skiriu, o tie jūsų rinkti. Daktarui Mikšu Ignui skiriu 10 tūkstančių litų be jokių sąlygų už tai, kad mane rūpestingai gydė. Ypač už tai, kad galėdamas nunuodyti mane greitai, nuodijo palengva ir to patinėjo. Mano finausioje tikro prisirišimo. Nu, nieko čia naujo nepasakė. Skaitom toliau. Visi žinom. Karaitiniai Aldonai. Ateinu. Kodėl karaitiniai? Pama mama. Petro Karaičio žmonai skiriu 6 virimo knygas, visas pernykštės uogienės, pernykščius džiovintus grybus ir 100 litų pinigais kelionės. Karaičiui Petrui. Ateinu. Duodu ir dovanojau savo anglišką ekipažą, kadaisiai iš jo paties pirktą už 1000 rublių, kol nesivertė automobiliais. Manau, sugebės kaip apsukrus prekybininkas pasidaryti iš jo mašiną. Jo, turėtų rašyti. Man tai nuo 100 litų darė. Galėti arklius pasikinkyti. Vylo. Laukaitytei Magdalenai. Laukaitytei ir tai. Ištarnavusiai pas mane 23 metus,
duodu ir dovanoju ežero gatvėj vasarotojams įrengtus namus su visų inventoriumi. Dovanok linksmą dangų. O tai parašymėjo gražu mėnesį. Palauk, tansa, dar nebaigiau skaityti. Su visų inventoriumi. Tai jau visi žino, kad jam yra dvi karvės ir trys paršai. Prašau netrukdyti, su visų inventorium su sąlyga. Kad nesirūpintų primestais jai brolio vaikais, kad mes lengs jų neįsileistų ir nešalauktų. Kad niekur nesulauktų. Apstumsiu aš man našlaičius pati pertės būdama. Palauk, jei sąlyga nepriimama, namai pereina motėjui Surinskiui. To, bet rūko, žinoma, priimu visus namus su karvėmi visais paršais. Širdingai dėkoju, prižadu melstis. Aš saugosiu, žiūrėsiu, kad tie vaikai neteitų. Kol vėl pamatomis nepirpinsiu, tu nelabai išperam, kai tada pro langą lindai. Daktarė, prašyk, kad priimu ir baigta. Gerai. Taigi toliau. Raudonauskėnė Julijų. Mano mums. Dėdė, aš brilijantai užbėmėgės. Taigi, palaukit, Raudonauskėnė dovanojo paauksuotą žvakidę su visomis žvakėmis. Dovoną servizą kavai gerti. Ir savo keturis pukinius pagalius, ant kurių miegoji. Ir dar šimtas svitų kelionės iš... Mama, nepriimt, mes pat gal į kavą, negu pas princą nelaboji. Jis pagalės. Jo, taip, pavartys belėgės. Stilos. Klebonui Antanai Rupeikai skiriu jo senių prieglaudai 7 ha žemės ir 50 tūkstančių litų. Su sąlyga, kad per pusę metų surink 77 tik vieną akim matančių senukus gyvenančius. Jei tiek vienakių senių nerasi, viskas atiteks Raudonauskėnėjų. Ką tau ten gaus angelai gėdotų? Su sąlyga, kad Julijona ištekėtų žmodėjų Surinsko. Dovanoju juodo ąžuolo barometrą kybantį mano valgomajame ir 300 litų ašarų. Nu, tu tyriečia, tu už viską sakysi, ir šitai primokyti senę, šitai prišijos tėvus, mama! Prašau nusiraminti, prašau nusiraminti, skaitau toliau. Normantui Jomui juodo ąžuolo tekintą lazą su meniškai padaryta rankena, beždžionė iš dramblio kaulo. Ji taip susirankiusi, kad patogu bus paimti į ranką ir keliauti, kur akys mato be jokių salė. Tai savo Paryžių galėsiai. Dėkau. Paryžius laukia. O čia tikra motina, tikra motina. Savo vaikui. Ir lazdos negaila. Palaukit dabar svarbiausia. Visą kapitalą. Judama ir nejudama turta. Skiriu. Mamertui. Karaitytei Birutei. Mano vaikas. Geras vaikas. Mano vaikas. Čia tai. Šitą laikų šitą sąlygą, kad ne
tekėti už mano sūnaus Jono ir nuo šios dienos su juo nesimatyti. Amen. Jei bus įrodyta, kad panelė Karaitytė matosi su Jonu, viskas perėna su Rinskiu. Tylos. Tai panelė, priimate palikimą, tai bus apie pusę Jono. Ir pažadėti netekėti už Jono Normanto ir su juo niekada nesimatyti. Ne. Kas ne? Tai ar ne? Neprižadu. Neprižadu. Nesimatyti su juo Normanto ir už juo netekėti. Išprotėjau. Aš kaip tėvas ir globėjas priimu viską visus sąlygų. Nereikia gydyti. Atsiprašau. Panelė Karaitytė yra pilna metė su kaupu. Bet staiga išprotėjau. Nereikia gydyti. Aš kaip tėvas pasižadu, kad yra Jono Normanto. Nematys. Matys ir tekės. Matysiu. Aldona, ko sudylės? Tu di Martina. Atstokit nuo manęs, mane tai visi nervino. Neleidžiu be kartu su Martina. Atsistatysi pusės milijonų. Jūs visi čia liudininkai. Jį išėjo iš proto, jie reikia dydyti. Mirutė, mano kelias sunkus. Bet jeigu tu pasirinkit. Jonai. Aš apsisprendžiu. Neleidžiu. Tėve, nusiramink. Sėskit, aš tu nepasakysiu. Nusiramink. Aš apsisprendžiau. Aš išvažiuoju su Jonu Normantu. Mes iš šito susirinkimo išvažiuojam tuoj pat. Jonelė, o kaip aš? Martelena, tu buvai ir būsi mano draugas, o aš tavo globėjas. Važiuojam kartu. Tai važiuojame su mumis, o už darbą Magdelė tau turi būti atlyginta. Laimingos kelionės. Mes per teismą prisiteisim. Laimingai. Palaukit, aš jai dar pasakysiu. Smaugti prakeiktas, prarys tave žemė gyva, sulauksi tu dievo bausmės, paminėsi tu mano žodžią. Visi, nejodi, vieno balto čia nėra. Vėliais išvadino, o tai dabar atėjo laikai tarnais plomus. Vėliais išvadinėjo, pasprinkit. O, viso geriausio, mes... Viso geriausio. Tu supranti, kad dabar per tave pusę milijonų. Atstokite, aš iš to striokų galiu tuoj pat numirti. O su savim, niekšė, mes dar teisme paaiškosim teisybės. Aš dar teisim neįrodysiu, kad senė buvo be pranuotė. Ir kai tamstamėsi skėdėjai, mano turto griešytis. Aha, kurgime, jūs visi pasirašėt, visi va čia pasirašėte, kad jį buvo sveiko proto ir tvirtos atminties. Aha, mūrė. Jis matot, mūsų turtą valdys, kad tik nevaldytų mano turtą. Turtas mano. Tu kur tau tavo, teismas įrodys, va teismas ir pasakys. Aha, norint duoti į teismą, ponai, reikia įnešti 5% nuo teisiamos sumos. Tai bus kažkur apie 25,000 litų. Mes su ja buvome kartu mintimis. Mes buvome kaip viena dvasia, mes buvome, va, kaip šitos dvi, va, kaip šitos dvi sudėstos už rankos. Jūs buvote, bet nebūsite. Išpausit tau tą dvasę. Mano sūnus tau parodys. Parodys tau mano sūnus. Tu tikai. Mes gyvinės. Gyvinės. Mes gyvinės.
pjauti. Aš turiu pakankamai pinigų, kad galėčiau pradėti bylą. Ir turiu jų tiek, kad ta byla baigtųsi taip, kaip man reikia. Pagal testamentą Romanovskiui.